Rytoj startuoja tūkstantmečio mokyklų programa. Savivaldybės turės per 2 mėnesius nuspręsti, ar joje dalyvauja. Programai skirta per 200 milijonų eurų. Tikslas – sustiprinti mokymo lygį nepriklausomai nuo to, kur moksleiviai gyvena. Koncentruotis į sritis, kuriuose galima siekti geresnės mokymo kokybės sutelkus mokyklų pastangas. Infrastruktūros požiūrių tai tikrai neapsimoka kurti laboratorijų kiekvienoje mokykloje, kai turim geltonuosius autobusėlius ir mes galim pasinaudoti vieni kitais. Ir kaip pavyzdį galėčiau pateikti, jeigu viena mokyklos biblioteka pasiims skaitimo rašymo programą, intensyviai diegti visam rajone ir koordinuoti veiklas, kita gali pasiimti tyrinėjimo kompetenciją, ugdyti ir dalinti savo patirtim ir infrastruktūrą. Negalime toleruoti toliau atskirties švietime. Ir mokyklos nesvarbu, kurios bebūtų, kokiame mieste, kaimelėje, jos turi sudaryti ir suteikti geriausias starto galimybes visiems mūsų vaikams. Jos visos turi būti geros ir aprūpintos šiuolaikiškomis priemonėmis. Ir tai yra mūsų pagrindinis tikslas.